charakterį išlošiu. Nu, sunku buvo tiksliai. Prieš ukrainietį galėjau išlošti tiksliai. Labai yra kaip yra. Bet medalį turim. Patenkintas, ar ne? Nu, yra biški. Geriau galėjom ir aukščiau. Niek. Senai sambo be kovojus. Tai žinai, prie dzido pripratęs biški taisyklės skiriasi. O tai ir niek. Nu, džiaugiuosi, kad nors yra medalis. Dzido, tai pavyko, ne? Čia va tigribai. Nu, yra. Nu jo, prieš gerus susikovojau vis tiek. Ketvirtas reitingi vienas pasaulyje. Boras irgi daug kartinis Europos prizininkas. Bet taip džiaugiuosi ir dzido sukovojus kaip. Yra kaip yra. Dar yra kur tobulė. Thank you.